Chemija mūsų gyvenime yra visur – maisto, elektronikos, medicinos ir daugybė kitų pramonės sričių. Todėl ir moksliniai tyrimai Vilniaus universiteto chemijos fakultete atliekami patys įvairiausi. Savo darbe Vilniaus universiteto chemikai nuolat bendradarbiauja su mokslininkais iš kitų sričių bei prisideda prie jų kuriamų išradimų. Mes sintetiname medžiagas dažniausiai fizikams ar biotechnologams, kuriems labai įdomios jų fizikinės savybės. Pavyzdžiui, sintetinam fosforus, taip vadinamus, arba fluorescencinės medžiagas. Tai yra optiškai aktyvios medžiagos kietafaziuose lazeriuose. Atlikti novatoriškus mokslinius tyrimus Vilniaus universiteto chemikams padeda jų pačių sukurtas ekonomiškas ir aplinkai draugiškas zolių gelių sintezės metodas, kurio dėka chemikai kuria įvairius nanodarinius. Sintetiname biokeraminės medžiagas, kurios gali būti naudojamos sėkmingai medicinoje, kaulų pakaitalais, taip pat sintetinami odontologinės medžiagos. Vilniaus universiteto chemijos fakulteto studentai, dirbdami su naujausiais metodais, įgauna neįkainojamos patirties ir žinių. Chemija buvo mano pirmas pasirinkimas ir mano pirmas pasirinkimas buvo konservavimo ir restauravimo chemija. O tai buvo dėl to, kad visą gyvenimą labai norėjau dirbti su menu, bet nemokėjau piešti ir mylėjau chemiją. Tada ir gavosi, kad stojau čia. O dėl pačios chemijos, tai iš tikrųjų tai mokslas, kuris yra visur aplinkui mus. Ir be jo iš tikrųjų nežingsnio. Jeigu nežinosi, kas vyksta aplinkui, nežinosi, kaip gyventi. Tai turbūt dėl to ir pasirinkau. Be to, chemijos moksle dar tikrai liko ką tyrinėti ir yra visos galimybės tapti naujų išradimų autoriumi. Jeigu imant pačią elementariausią periodinę elementų lentelę, tai ne visi elementai yra atrasti. Yra dar galima žaisti, bandyti atrasti ir kodėlgi ne jaunimas. O kas daugiau, jeigu ne jaunimas iš tikrųjų. Lygiai taip pat atėjus į bet kokią sritį, tai viskas nėra jau išrasta, viskas nėra jau padaryta, o reikia dirbti, reikia daryti ir ypač jaunimas. Yra labai daug įvairių fondų, yra daug paramos, galima kreiptis, bandyti daryti, žaisti su mikroskopais, įvairiom technikom ir išrasti daug labai naudingų dalykų, kurie iš tikrųjų gali būti naudingi ne tik Lietuvai, bet ir visam pasauliui, kodėlgi ne. Mūsų absolventai, chemikai yra tiesiog graibstomi visose tiek Jungtinėse Amerikos valstijose, tiek visose Europos valstybėse, ir Australijoje, ir Japonijoje. Tai yra tikrai paruošiam labai gerus specialistus ir kurie nori tęsti savo akademinę veiklą, yra puikios galimybės išvažiuoti, patobulėti ir grįžti į čia. Chemijos mokslo svarba šiandieninėme pasaulyje tik auga. Todėl išnaudodama visas galimybės šioje mokslo srityje, Lietuva gali daug pasiekti.